Jo, čia startas. Gal laimingai. Dėkui už viską, už pagalbą. Bye, my love. Lauksiu dar vieną slenkstį. Lauksiu klievau kol jis. Ką biškį strigau. Gerai, gerai. Taigi mažas miestelis, taip ir taip. Bet padėjau kelti blogą ryte. Kūšinukų. Maždaug saulė pakil. Žiūtis tai yra geltonas žvaigždutis. Pavykiai gali! Bum, bum, bum! Vienas. Sveikas. Sveikas. Jo, ir to išrašinėsiu vardus, man baidarė. Gero, gero oro vėjo. Nu, bandau papuotis. Laukia, laukia. Lietuvaitis. Rytas prasideda lietuviška malda. Prakaito lašiukai nuo galvos. Nu, aš tuo atgyšiu. Suksim, užkasim. Tai aš atplaukiau. Sveiki. Aurimas. Aurimas Liuda. Tas siaubo kambarį. Jo, čia bus kapojimas. Aurimas. Jūs. Čia evakuacija. Kas veikia čia mes? The border guard not explosive. Čia yra Serbija. Dunojaus pusiaukelė. Iš karto. Stovė yra. Skylė. Dabar nebe vienas keliausia su Wilsonu. Jėha! Davai! No. Sabonis basketbol. Jė. Yeah. Vladė dyvat Sabonis. Kės įveikti 62 km. That's a big question. What is that? Bon appetito. For good weather. Atstatęs tiek kalorių patiūlų. Good morning. Yeah, catfish. Dabar yra mano greitis. Prie mano kajako yra policininkas. Tai to Black Sea? Galaxy. Dunojus rodo savo galę. Vokietija stipriai davė pasipriešinti. Pats piečiausias maršrutas. Kažkas miškus degina. Išsiregistruoti už Bulgarijos. Bet dar čia laikausi pasienio. 3, 9, 6. Tenais labai smėlis neužpūstys. Kažką, kažką radau. Jauki vietelė. Saulė leidžias turi stoti. Vamos ir tavo. Tai štai kokia aš teritorija buvo. Moteris su dviem kariškis. Tūčia, Galatija, Konstancija. Pačiai intravien zarina Tūčia. Ir sako, prisiregistruosi. They all the time keep in touch with me. Till the black sea. Smilas ir... This is like... like bread. Tuo esu palydą plauksiu. Turim rimtų reikalų su vėjo. Padarykime tai.
Yeah!